Mindaugas Kupsas. Keitimas Lietkabelio komandoje Tomą Drungilą keičia 10 numeris Arnas Butkevičius. Mindaugas Kupsas. Darius Griškėnas, 3 taškai.
Karolis Babkauskas. Kasparas Hetsvagas. Po pirmųjų 10 minučių rezultatų 30-15 priekyje Panevėžio Lietkabelis. Devintasis numeris Arūnas Sakalauskas prasižengė pirmąjį kartą. Darius Griškėnas ir Kasparas Svetsvagas. Devintasis numeris Arūnas Sakalauskas prasižengė antrąjį kartą. Darius Griškėnas. Vienuoliktasis numeris Žygimantas Kupsas. Pirmoji asmeninė pražanga. Baudas mes Arnas Butkevičius.
Mindaugas Kupsas. Žygimantas Kupsas, ketvirtasis numeris Kasparas Vecvagas prasižengė pirmąjį kartą. Time out. Panevėžio Lietkabelio komandos minutės pertraukėlė. Hey!
Vietoj jo aikštėje matysime 14 numerį Vidmantą Saragauskį. Prie baudų metimo linijos Darius Griškinas. Mindaugas Kupsas. Balto komandoje keitimas, Arūną Vasiliauską keičia 13 numeris Tomas Urbonas. O Šarūno veikėdė 6 numeris Edvinas Amunderis. Arnas Butkevičius. Du keitimai Lietkabelio komandoje, Kasparą Vetsvagerą ir Darių Griškiną keičia Karolis Babkauskas ir Adomas Drumkinas. Šeštasis numeris Edvinas Alunderis prasižengė pirmąjį kartą. Mindaugas Kupsas. Mindaugas Kupša keičia 15. Numeris Kasparas Ciprus. Adomas Drumkinas. Time-out. LSU Baltai minutės per traukėlę. I'm
Septintasis numeris Lukas Aukštikalnis prasižengė pirmąjį kartą. Panevėžio Lietkabelio komanda prasižengė keturis kartus. Mindaugas Kupsas.
dešimtasis numeris Lukas Aukštikalnis prasižengė trečiąjį kartą. Baudas mes Paulius Malašauskas.
Karolis Vakauskas, 3 taškai. Mindaugas Kupsas. Tryliktasis numeris Tomas Urbonas prasižengė antrąjį kartą. Baudas mes, Mindaugas Kupšas. Adomas Drungilas. Keičiasi žaidėjai balto komandoje. Vidmantas Ragauskai pakeitė 10-asis numeris Arūnas Vasiliauskas. Keitimas Lietkabelio komandoje Karolį Matkauską keičia 4-asis numeris Kasparas Betsvagas. Vidas Ginevičius. Prasižengė 12-asis numeris Darius Briškėnas, tai antroji jo asmeninė pražanga. Mindaugas Kupšas. Tomas Urbanas. Thank you.
11 numeris Žygimantas Kupsas prasižengė antrąjį kartą. Tomas Urbanas prasižengė trečiąjį kartą. Time out. LSU Baltai. Minutės per traukėlę. Mindaugas Kupsas.
Vilmantas Ragauskis, 3 taškai. Arūnas Sakalauskas, 3 taškai.
Ciprus. Arnas Kunkevičius. Ketvirtasis numeris Kaspar Svetsvagaras prasižengė antrąjį kartą. Po 3-9 rezultatų 75-47 priekyje Panevėžio Lietkabelis. Penktasis numeris Šarūnas Vienienis prasižengė antrąjį kartą. Dešimtasis numeris Arūnas Vasiliauskas prasižengė trečiąjį kartą. Kasparas Ciprus. Arūnas Vasiliauskas, 3 taškai.
11-asis numeris Žygimantas Kupsas prasižengė ketvirtąjį kartą. Keitimas Baltų komandoje. Arūną Vasiliauską keičia 13-asis numeris Tomas Urbonas. Mindaugas Stašys prasižengė trečiąjį kartą. LSU Baltai šiame kelyje jau prasižengė 4 kartus. Keitimas Lietkabelio komandoje. Į aikštelę sugrįžta 12-asis numeris Darius Griškėnas. Žygimantas Kupsas. Mindaugas Kupsas.
Tomas Urbanas. Mindaugas Kupsas. Ragauskis, 3 taškai. Keičiasi abiejų komandų žaidėjai. Balto ekipai aikštelė sugrįžta 10-asis numeris Arūnas Vasiliauskas. Lietkabelio komandoje aikštėje vėl 8-asis numeris Vidas Ginevičius. Balto komandoje keitimas, į aikštelę sugrįžta 7-asis numeris Paulius Malašauskas. Dvyliktasis numeris Darius Kriškinas prasižengė 4-ąjį kartą.
Arūnas Sakalauskas, 3 taškai. Mindaugas Kupsas. Septintasis numeris Lukas Aukštikalnis prasižengė 4. Kartą. Keičiasi balto komandos žaidėjai. Į aikštelę sugrįžo penktasis numeris Šarūnas Vingienis. Keturiasdešimt devintasis numeris Mindaugas Kupsas. Panevėžio lietkabelio komanda prasižengė 4 kartus. Vidmantas Ragausis 3 taškai. Vidmantas Ragauskis, 3 taškai. Vinas Ginevičius, 3 taškai. Dar vienas keitimas balto komandoje. Aikštelė sugrįžta 11. Numeris. Žygimantas Kučas. Tomas Urbonas. Rungtynės rezultatų 89-71 šiandien laimėjo Panevėžio lietkabelis. Aš